pavyzdžiui, va kažkas rašo, kad visada palaižo podelį prieš geriant arbatą arba kavą. Iš išorės ar iš... Nežinau, nerašo, be smulkmenų parašė, bet vat, reikia lyštelt podelį. Sveikos merginos, nežinau kodėl, bet bulvės galiu skusti tik stovėdama ant vienos kojos. Namuose tai vadinama gervės poza. Geras. Pabandysiu. Gal faina visai. Bet nepatogu turėtų būti. Kaip jūs, o jūs atsirėmus į stalą kokį nors esat? Ne, kaip čia ką, išlaikyti ne, ir darbulis? Nežinau, man atrodo sudėtingo genetinai. Kažkas rašo, aš niekada negaliu gėrimą išgerti iki galo. Nesvarbu, tai vanduo, šampanas ar arbata visada lieka stiklinėje kokie gurkšniai. Keli. Nervuoja mane tokie žmonės. Aš pritarsiu šitai klausytai. Labas merginos, nežinau kodėl, bet turguje, jeigu nenusideriu bent euro, tikrai nepirksiu pas tą žmogų, nors man reikės to daikto ar rūbo. Bet čia ne iš gopšumo, nes išeinant iš turgaus visus smulkius pinigus atiduodu prašančiam pagalbos. Aš žinau, irgi turiu šitą įprotį. Jeigu aš einu į turgų, pas mane kažkoks, žinok, yra viduje įkaltas, kad du turgui, taigi turgus tuo ir fainas, kad ten galima derėtis. Niekada nemėgau niekada nesiderėdavau, niekada ir labai nemėgau žmonių, kurie derasi. Nežinau, man turgus yra ta vieta, bet čia yra, žinai, toks bendravimas, ne tai, kad vat, kaip prašo klausytoja, čia ne apie gopšumą, čia yra apie bendravimą, nu, žinai, nu ką, ne fainai, kad, nu ir nežinau, simboliškai tau nuleidžia, tu ten kažką ten pajokauji, pasikalbi ir nežinau. Man tai smagu, man tai smagu. Ir aš, žinok, iš principo neperku žmogaus, kuris nenuleidžia. O man tas žmogus, kuris nenuleidžia, reiškia, kad jisai turi savo kainą ir tai reiškia, kad jisai nesusigalvojo didesnės kainos tam, kad galėtų dar nuleisti. Nu, nežinau, yra parduotuvė fiksuotos kainos, ten ir moki tą fiksuotą kainą, o turgus yra ta vieta, kur žmonės derasi nuo senų senovės. Tie žmonės, kurie derasi turgų, jie dažniausiai derasi visur ir... Ne, aš nesideru visur. Aš deruosi visur. Aš nežinau, aš... Nu, tai tu jau mane 2 metus pažįsti, tai... Nu, tai aš tave matau radijoje stotį, tai nemačiau tavęs parduotuvėje. Ne, nesutinku su tavo teorija. Žmonau, kad tu maksimai stovi ir sakai, o gali nuolaidėlę dar truputėlį. Gal galit kokią nuolaidėlę išmušti. Gerai, keliaukim toliau. Kažkas rašo, mano keistas įprotis yra miegoti su ausų kamštukais, kitaip neužmiegu ir viskas, nors net ir triukšmo nėra. Man žiauriai nepatinka skaičius 6. Jeigu garsinu televizorių, tai niekada nebūna 16, būna 14 arba 18. Kai gaminu ant elektrinės skaitlentės, nustatau 5 arba 7 karštį. Smulkius maisto produktus, kaip perku, vis tiek pirksiu 5 arba 7. Buvo įvykis, kai su vyru važiavome pas gimines, o ten buvo 6 vaikai, reikėjo jiems supirkti lauktuvių, tai vis tiek surašiau 7 lauknešėlius ir vežim 7. Nieko negaliu su savim padaryti, o vyras tuo tarpu sukioja pirštą palei smilkinį. Bet šitas yra kažkoks keistas. Aš visada duše prausiuosi atsitūpus. Niekada to nepastebėjau, kol nepasakė draugas. Kaip, taigi pasiekti viską reikia atsitūpus duše praustis, kaip jokinga. Kol neprasidėjo pandemija, turėdavau įproti nuolat parduotuvėse viską pačiupinėti. Ne maisto produktus, paliesti pagalvėlės, paliesti daiktų tekstūrą, pačiupinėti baldus, jų minkštumą, kėdes, lemputę, žaisliukus, ypač tada, kai kažko ieškodavau. Susimaščiusi, čiupinėdavau viską. Ačiū Dievui, šio įpročio nebeliko dėl pandemijos. Siaubas. Daug kas labai rašo, kad nesvarbu, žiema ar vasara turi įproti miegoti su kojinėm. Kažkas sako, kad nežinau kodėl, bet nusipirkusi mėsainį visada juos valgo parvažiavusi į namų kiemą mašinoje. Na, čia, jo, čia normalu. Toks, ta prasme, namo nesineši, vairuodama nevalgysi, tai sustoji kieme ir suvalgai. Čia rašo, turiu kvailą įprotį, aš negaliu pabaigti paskutinio kasnio, nesvarbu, košės, blynai, bet kas būtų. Vyras sako, kad išsidirbinėjai, bet aš tiesiog negaliu ir jau irgi tokį ne vieną laišką mačiau. Man irgi kažkaip atrodo, kad, nu, kaip galim negalėt, nu, suvalgyk paskutinį kasniuką, kas čia dabar? Šitas jokingas, aš panašiai kaip Skaivo turėdavau įprotį atsikelti vidurį nakties, bet tam statydavausi netgi žadintuvą, tarkim, 3 ryto. Tiesiog patikdavo tas jausmas, kad dar daug laiko miegoti turėdavau. Atsibusdavau ir vėl užmigdavau. Kaip jokinga, negaliu. Čia rašo, aš turiu nenumaldomą norą spausti spuogus. Man 40 metų diedas, o spuogai išspausti yra toks kaifas, kaip paauglys koks. Aš viską papurtau, parduotuvėj pirkdama ką nors pakelį paimu ir papurtau, nesvarbu, kas tai būtų, tada į krepšelį. Šitą skaitėjau. Ne, šitą supurtimu, tai buvo su lietimu. Supurtimu irgi buvo, kur dabar bus, kad dovanas net purto gavus. Ai, bet aš tau skaičiau net ir šitą laišką. A, ir tai? Taip. Okay. Sako, su kokiam dovanom irgi tas pats, sako, visas pakutės, ko nematau, tai kas viduje, reikia papurtyti. Galvėlė tarp kojų, nes nekenčiu, kai keliai liečiasi tarpusavyje.
Sveikos, niekaip negaliu atprasti kojomis, vairuoju, tiksliau, sėdi žmogus keleivio vietoj ir kai kitas žmogus vairuoja, tas žmogus irgi imituoja pedalų minkimą. Oi, jūs toks ne vienas. Turim, tai irgi taip gerai. Tai čia normalu, ta prasme, kai tu esi tas žmogus, kuris pats daug vairuoja ir labai retai atsisėda į keleivio vietą, jo, aš pastabdau, ta prasme, stabdai dažniausiai. Niekada nesu taip dariusi. Čia toks, nu, toks netgi refleksinis stabdymas yra, kai tu matai, kad tas žmogus dar nestabdo, jau reikėtų. Kiekvieną dieną eidamas į virtuvę užsikaičiu virdulį arbatai, bet jos negeriu. Vyras sako, jog man reikia į polikliniką. Gal teisingai sako? Ne, žinokite. Skaiva gali paliudyti, aš visuomet pasidarau netgi arbatos ir niekada jos neišgeriu. A čia kažkas rašo, aš būtinai turiu atsinešt vandens stiklinę prie lovos einant miegot. Bijau, kad naktį ištrokšiu, nors niekada neištrokštų. Aš turiu madą palikti atidarinėtas spintų duris. Vyras pyksta, aš sakau, tegul vedinasi. Ja, nervuotų mane irgi. Čia rašo, neturiu keistą įprotį visus mokesčius mokėti 28 dieną, nei anksčiau ir ne vėliau. O aš vasarą be galo dievinu lupti odą po deginimuose. Ne tik savo, bet ir kitiems. Aš visada valgau tik nelyginį skaičių maisto, pavyzdžiui, nelyginis skaičius riešutų koldūnų. Nežinau, kodėl nuo vaikystės atrodo, kad kažkas bus negerai, jeigu suvalgysiu lyginį skaičių. O kažkas sėdėdama darbe, karpo išsišakojusius plaukų galiukus po vieną žirklutėmis. Beviltiškas darbas. Čia aš negaliu mūvėti kitokios spalvos kojinių, tik baltas. O kodėl tu sakai beviltiškas? Atsimeni, kažkas pasakojo, su pincetu ten savo depiliaciją pasidarydavo darbe. Atsimeni, skaitėm kažkada buvo istoriją. Kolegų nėra, pertrauka pietų, tai aš su pincetu pasidepiliuosiu tą intimę vietą. Okay. O aš sako, turiu skirtingus podelius. Vienas podelis yra rytui, vienas tirpiai kavai, vienas arbatai po piet, vienas kakavai ir namiški visada žino, kuris, kai man daro karštą gėrimą. O jeigu dvejoja, būtinai paklausė. Kaip juokinga. Daugas irgi rašo, kad turi įprotį naktim nueiti užkasti kažko, tai sako, dar prieš einant miegot visada susigalvoju, ką valgysiu naktį. Geras. Sveikos, aš kai einu lauke per plyteles, būtinai turiu dėti kojas per vidurį, negaliu užminti linijos skiriančios plyteles. Kažkas rašo, aš viską skaičiuoju, nežinau kodėl, tiesiog kur eičiau, skaičiuoju viską iki 10, langus, kėdes, troleibusus, automobilius. O aš sako, negaliu pakęsti, kai mobiliajame telefone atsiranda tie raudoni skaičiukai, kai ateina, žinai, notification. Pas mane jų niekada nebūna, nes būtinai turiu viską peržiūrėti, kad nedegtų. Čia rašo, nesu pedantė, bet lovos užtiesalo emblema turi būti kairiajame apatiniame kampe. Jeigu vyras pakloja kitaip, nieko nesakydama, visada perkloju lovą, nes labai ersina.